Sveiki visi, kaip ir visuomet tokiu laiku, 14 val. Laba diena Lietuva. Laida pradeda darbus. Apie svarbiausius įvykius dabar kviečiu sužinoti trumpai. Kągi apžvelgsime laidoje, taigi, kad artėjant prezidento rinkimams LRT aiškinasi ir parengė reportažą, kokius prioritetinius savo darbus įskiria kandidatai į šalies vadovus. Mes kiek įsamiau panagrinėsime vėliau su politinės komunikacijos ekspertais. Europos parlamente Strasbūre minimos 20-osios ES plėtros metinės, o ši plėtra, kai bendrijos narė ir Lietuva tapo, buvo didžiausia per visą ES istoriją, tad iš karto po žinių kelsime tiesiogiai į Strasbūrą. Italija patvirtino prieštaringai vertinamą įstatymą, kuris numato, kad prieš nėštumo nutraukimą pasisakantys aktyvistai galės patekti į abortų klinikas ir jose atkalbinėti moteris nuo šios procedūros. O Jungtinių valstijų senatas priėmė įstatymą, pagal kurį socialinis tinklas TikTok Amerikoje būtų uždraustas, jei programėlės savininkai nenutrauks ryšių su Kinijos vyriausybė. Tad svarstysime apie galimus variantus ir šio socialinio tinklo ateitį. Bet pradžioje naujausio žinių pranešimai ir Marijus Žiedas. Labadiena, dabar apie svarbiausius dienos įvykius. Lietuvos boksininkai. Mes čia dabar į Europos parlamentą Strasbūre, kur šiandien minimos 20-osios ES plėtros metinės. Aš priminsiu, kad 2004-aisiais, kai įvyko plėtra, kai bendrijos narė tapo ir Lietuva, viena iš tų šalių, kuri pateko į plėtros traukinį, tai ta plėtra buvo didžiausia per visą ES istoriją. Tad apie tą minėjimą plėtros dabar ir kalbame su LRT korespondente Justina Ilkevičiūtė. Tai sveika Justina, kaip Strasbūre atrodo šiandien pats minėjimas? Taip, iš tikrųjų, Simona, kaip tu teisingai ir paminėjai, didelė šventė mums, didžiausia plėtra ir aš vaizdo režisierių ir pakviesiu mus nusikelti į tą akimirką prieš 20 metų čia parlamente Strasbūre, kaip kilo mūsų vėliava Lietuvos tarp 10 kitų šalių narių, kurios prisijungė prie ES šeimos. Na, kaip ir sakei, tai buvo tikrai didžiausia plėtra, kuri buvo iki šiol. Ir šiandien čia parlamente yra daug jaunimo, tokių ypatingų svečių, gimusių būtent prieš 20 metų, 2004-aisiais, gegužės 1 dieną. Iš tų visų prisijungusių 10 šalių ir jie turėjo progą paklausti tuomečių politikų, užsienio reikalų ministrų pirmininkų, jiems rūpimų klausimų, kasgi pasikeitė jų šalį įstojusių Europos Sąjungą. Ir Simona, įdomus dalykas, tą dieną prieš 20 metų, būtent gegužės 1 Lietuvoje gimė iš viso 58 kūdikiai. Žinoma, dabar tai yra 20-mečiai, susiformavę asmenybės, studijuoja, dirba. Ir viena iš jų yra čia, Milda, ir mes jos paklausime, kasgi jai reiškia, kad Lietuva yra Europos Sąjungoje. Galima paklausyti. Mes iš tikrųjų labai gerai gyvename, labai gerai pripratome, kad tai yra mūsų realybė ir ačiū Dievui, kad jinai tokia yra. Tai aš manau, kad mes neįsivaizduojame, kaip būtų kitaip ir labai tai gerai yra, kad mes iš tikrųjų net nesuvokiame. O jaunimui gyventi Lietuvoje, kuri yra Europos Sąjungoje, tai yra, manau, didelio dovana, daug galimybių bendrauti, galimybių keliauti, mokytis, atsiveria labai daug plataus pasaulio, kurį galime pažinti, nes, pavyzdžiui, ir šiandieną mūsų čia yra 10 iš Europos šalių, visų, kurios gegužės 1 įstojo kartu į Europos Sąjungą, tai, kad mes galim po 20 metų 10 žmonių susitikti ir bendrauti. Pašnekovė ir čia, Justina, paminėjo tokį pokytį, virsmą, kad štai 20 metų praėjo. Ką galima dar pasakyti būtent apie tą pokytį Europos Sąjungoje per visą šį laikotarpį ir iššūkius, kurie tiek lydėjo per tuos dešimtmečius, tiek ir lydi šiandien?
Na, iš ties, ES tikrai pati keitėsi, keičiasi ir turėsi keistis, prisitaikyti prie iššūkių, prie aktualių. Na, žinoma, daug darbų yra atlikta. Tarp kitko, paskutinė sesija šio Europos parlamento yra dabar čia Strasbūre. Vėliau naujas Europos parlamentas susirinks tik Liepą pirmąjį sesijai, tačiau daug tikrai svarbių darbų nudirbtų, pavyzdžiui, migracijos naujos taisyklės yra priimtos, žiniasklaidos laisvės aktas. Na, daugybė darbų yra padaryta, bet tikrai laukia dar nemažai ir iššūkių. Ir vienas jų, kuris ir atsispindėjo tose kalbose, na, iš esmės, kad turėsime tikrai dar daug testų išlaikyti tą vienybę, kadangi, na, žinome, dėl to vienbalsiškumo Europos Sąjungoje, kaip visos šalis tam tikriem pokyčiam, naujiem teisės aktam turi pritarti vieningai, na, turės ši nuostata pasikeisti, nors labai sunku tą bus pasiekti, kadangi kitaip Europos Sąjungai vis sunkiau pavyks judėti į priekį ir ypač tai aktualu kalbant apie tolesnę bendrijos plėtrą. Na, taip, švenčiame, minime tą 20-metį didžiausios plėtros, tačiau taip pat nori prie ES prisijungti Vakarų Balkanų šalis, taip pat Moldova, Ukraina. Ir šiandien kalbose, tose sveikinimo, tikrai labai atsispindėjo Ukraina. Na, tai, kas vyksta Ukrainoje, tas žiaurus Rusijos sukeltas karas ir kad ES testas yra tai savotiškas. Na ir turime besąlygiškai remti toliau Ukrainą, jai padėti ir taip priartinti ją prie tos europinės šeimos. Apie tai kalbėjo aukščiausi ES lyderiai, dabar galime jų ir paklausyti. Putinas tikėjosi, kad mes nekovosime už demokratiją ir nepriklausomybę, jis klydo. Putinas tikėjosi, kad Kongresas nepatvirtins Jungtinių valstijų karinės paramos, jis vėl klydo. Jungtinių valstijų karinė pagalba ir ES pagalba yra paskata daryti dar daugiau ir mes turime labai aiškiai tai pasakyti, nes tam, kad Europa laimėtų ateityje, kaip įvyko prieš 20 metų, turi laimėti Ukraina. F'dawk il-ġenerazzjonijiet ta' Ewropej li għalihom Daug kartų europiečių Europos Sąjunga buvo tik svajonė, bet tuomet ji tapo realybė. Nepaisydami jokių aplinkybių sugebėjome užkasti praeities vaiduoklius ir pradėti naują laisvės ir taikos erą mūsų žemynė. Nuo šiaurės iki pietų, nuo rytų iki vakarų, nuo Baltijos iki Viduržemio jūrų. Nuo šiaurės iki pietų, nuo rytų iki vakarų, nuo Baltijos iki Viduržemio jūrų. Kadaise susiskaldę žemynas tapo vieningas. Dabar Ukrainos, Vakarų Balkanų šalių, Moldovos ir Sakartvelo žmonės žvelgia į Europą su ta pačia viltimi ir tikėjimu mūsų bendra ateitimi. Na ir abi lyderės akcentavo, kad tai, kas vyksta dabar Ukrainoje, tai iš esmės visiems laikams nulems ES ateitį. Kokia ji bus, kaip ji formuosis, kokius iššūkius įveiks. Ir tie iššūkiai tikrai bus dideli, kad ir pavyzdžiui žemės ūkis tikrai jau dabar matėme ūkininkų su traktoriais, kurie yra nepatenkinti. Ukraina yra didžiulė šalis ir tai bus tikrai labai didelis iššūkis. Taigi laikas tik parodys, kaip ES yra pasiruošusi tą iššūkį įveikti. Viskas yra mūsų rankose, Simona. Ačiū tau, Justina, už naujausią informaciją iš Strasbūro. Tikrai dar apie ES narystės ir istoriją, ir ateitį nekartą kalbėsime, matyti ir gegužės 1, kai bus tikrai ta diena, kai Lietuva oficialiai prieš 20 metų prisijungė prie bendrijos, o per šį laikotarpį bendrijoje tikrai Lietuvos ekonomika įvairiausių virsmų išgyveno ir agentūra Investuok Lietuvoje šiandien išanalizavo Lietuvos ekonomikos perspektyvas ir sako, kad šiuo metu šalis patiria iššūkių pritraukdama užsienio investicijas, tad apie būtent dabartinę šalies ekonomikos padėtį kalbame su Investuok Lietuvoje strategijos vadovu Mariumi Stasiukaičiu. Labadiena. Labadiena. Tai agentūra teigia, kad Lietuva nebeturi anksčiau buvusio konkurencinio pranašumo, kurį turėjo dėl žemesnių darbo jėgos kaštų. Kuo tai plačiau galima aiškinti? Iš tiesų, Lietuvos konkurencinis pranašumas ilgą laiką pastaruosius porą dešimtmečių buvo pagrįstas žemesniais darbo jėgos kaštais. Jie buvo žemesni negu vakarų valstybėse, bet ir žemesni negu daugelyje vidurio ir rytų Europos valstybių. Kas įvyko pastaruoju metu, tai Lietuvos darbo užmokestis, kuo tikrai galim pasidžiaugti, kad jis auga sparčiai, bet tai reiškia, kad mes tampam
aukštesnių darbo jėgos kaštų šalis negu tokios valstybės kaip Vengrija, Slovakija ir netgi pietų Europos šalis kaip Portugalija. Tada klausimas, kuo mes konkuruosime? Atsakymas, turim konkuruoti kompetencijomis ir specializacija. Tai yra vienintelis tvarus kelias, bet tai reikalauja visai kito lygio receptų ir sprendimų, negu buvo galima vadovautis ir kliautis iki šiol. Ir sakot, kad galbūt ir todėl mažėja Lietuvos potencialas augti ir kad vis sunkiau bus pritraukti investicijų, ar ne? Kokią žinutę mums tai siunčia? Taip, investicijų pritraukimas tampa vis sudėtingesniu iššūkiu ir dėl Lietuvos konkurencingumo mažėjimo, ir dėl kitų valstybių veiksmų. Kas įvyko pastaraisiais metais, jeigu kalbėsim apie gamybos investicijas, tai į šį žaidimą atėjo didžiosios valstybės, ne tik Kinija, bet ir Jungtinės Amerikos valstijos, kurios 2022 metais pradėjo agresyvią investicijų skatinimo politiką ir tai lėmė didžiulį proveržį gamybos investicijose, kurios dabar keliauja ne į Europą, ne į Aziją, o į Jungtinės Amerikos valstijas. Ką padarė Europa, atsakydama į šitą iššūkį, ji atpalaidavo valstybės pagalbos apribojimus, kuriuos gali teikti didžiosios valstybės ir tada į šį žaidimą ateina Vokietija, ateina Prancūzija. Tiesiog konkretus pavyzdžiai, kai Prancūzija vienam baterijų gamyklos projektui skiria 1,5 milijardo eurų paramą. Vokietija puslaidininkių gamybos pajėgumams skiria 10 milijardų paramą. Panašius instrumentus taiko ir mūsų regiono valstybės, kaip Vengrija, Lenkija. Tad Lietuva atsiduria tikrai žymiai sudėtingesnėje aplinkoje, negu buvo iki šiol. Ir tuo pat metu suprantam, kad turim permastyti savo konkurencingumo modelį. Dėl to Investuok Lietuvoje parengtoje studijoje, analizėje būtent ir orientavomės į tai, kuo Lietuva galėtų konkuruoti artimiausiais dešimtmečiais ir tapti viena turtingiausių ES valstybių. Kita vertus ir dabar net ir tokioje situacijoje, tarkim, didelės bendrovės Rheinmetall, ta pati gamykla renkasi ir toliau Lietuvą, tai tam tikram segmentui Lietuva ir toliau išlieka patraukli, nepaisant tos pabrangusios darbo jėgos. Gynybos pramonės potencialas yra teigiamas pavyzdys, kur būtent Lietuva gali pasinaudoti tomis naujomis galimybėmis, kurios atsiranda, veikti greitai. Ir šį modelį turime replikuoti gerokai plačiau ir kitose sektoriuose. Būtent rodyti dėmesį, dėti didelį prioritetą ties investicijų pritraukimu, kad tai yra vienas iš esminių valstybės ekonominio gyvybingumo sprendimo būdų ir tokiu būdu galime pritraukti investicijas ir iš kitų sektorių, tokių kaip žalioji ekonomika, bioekonomika, tie patys gyvybės mokslai, tad to potencialo tikrai yra. Tačiau ką verta paminėti, kad ir įvairiose segmentuose Lietuva turi stiprinti savo konkurencingumą ir tam reikalingi nauji receptai. Kokie tie nauji receptai galėtų būti? Čia kalba eina, jeigu kitos valstybės taiko finansinių paskatų instrumentus, kurie yra tikrai gerokai konkurencingesni negu Lietuvos, tai mes turime atliepti šią naują konkurencinę aplinką ir pasiūlyti bent jau neblogesnės sąlygas šiuo aspektu, negu siūlo tokios valstybės kaip Vengrija ar Lenkija. Iš kitos pusės mums svarbu yra orientuotis į tą išskirtinumą, kompetenciją, specializaciją, ką galime pasiūlyti investuotojams. Tai kitaip tariant, STEM specialistų skaičiai, jie yra istoriškai žemi, lyginant su tuo, ką turėjom prieš dešimtmetį. Kritimas, kiek baigia absolventų studijas, yra maždaug 2 kartai. Tai turime spręsti šį iššūkį, ieškoti būdų didinti STEM specialistų pasiūlą. Yra aktualūs ir kiti sprendimai aukštųjų technologijų srityje, kaip skatinti būtent, kad būtų daugiau aukštųjų technologijų verslų, kad tai būtų patraukli vieta vystyti inovacijas, vystyti inovatyvius produktus. Ir aš dar paminėčiau tikrai vieną istorinį šansą Lietuvai per artimiausius dešimtmečius būti žalumo lyderė, žalumo srityje susikurti naują augimo šaltinį, kaip tai yra padariusios šiaurės šalis, į kurias Lietuva ir turėtų orientuotis kaip į pavyzdį, kaip mažos valstybės gali būti vienos konkurencingiausių pasaulyje, nes pasauliniam konkurencingumo indekse pirmą vietą 2023 metais užėmė Danija, turinti vienus aukščiausių atlyginimų, tačiau tam reikės naujų receptų, kuriuos ir paminėjau. Tai kaip galima ir pozicionuoti Lietuvą kaip patrauklę investicijoms įvairioms šalį, kokią tą žinutę siūsti, nes atrodo, kas irgi buvo paminėta, kad tarsi kaip kryžkelė tarp rytų ir vakarų Lietuva tokia buvo, bet dabar ir kai Rusija čia pat pašonėje yra gal manančių, kad štai Lietuva yra šalis apsupta nedraugiškų kaimynų. Aiški žinutė, kurią Lietuva turi siūsti, yra puikus pavyzdys Airijos.
kuri visą eilę metų yra viena pirmaujančių tiesioginių užsienio investicijų pritraukėjų pasaulyje. Ir ką daro Airija, jie aiškiai komunikuoja, kad tiesioginės užsienio investicijos yra svarbus valstybės prioritetas, sudaro tam patrauklę verslo aplinką, tai užtikrina daugelį dešimtmečių ir būtent Airijos pavyzdys rodo, kad tai gali duoti didžiulius rezultatus ilgalaikėje perspektyvoje. Kalbant apie Lietuvos dabartinę esamą situaciją, mes turime orientuotis į tuos segmentus, kurie auga ir atitinkamai rengti į juos fokusuotas tikslinės priemonės, kurios parodytų, kad Lietuva yra geresnė lokacija žaliosios ekonomikos investicijom, kaip pavyzdys, ar ne, negu kitos Baltijos šalis ir kitos vidurio rytų Europos šalis. Ir tokiu būdu mes galime tikėtis pritraukti tos naujus investuotojus, išsiskirti mūsų regiono kontekste ir atitinkamai būti viena patraukliausių tiesioginių užsienio investicijų destinacijų. Ar yra kaip čia šiuo atveju dar labiau galima įdarbinti Lietuvos regionus? Nes vėlgi kalbama, kad regionai nyksta, darbo vietų ten taip pat netiek jau daug. Ar čia šiuo atveju kažkaip galima irgi išvelgti dar tokį neišnaudotą potencialą? Tikrai galima konstatuoti, kad Lietuvos regionų potencialas šiuo metu yra nerealizuotas. Jeigu vertinsime pagal bendrąjį vidaus produktą, kuris sukuriamas vienam gyventojui, matom, kad Lietuvos regionuose, net ir Vilniui, jis yra mažesnis negu neturtingiausiose šiaurės šalių regionuose. Bet kas yra dar svarbu, kad mūsų mažesniuose regionuose, pavyzdžiui, Panevėžy ar Šiauliuose, atsilikimas nuo Vilniaus yra praktiškai 2 kartai. Dar mažesniuose regionuose kaip Marijampolės tas atsilikimas artėja ir viršyje 2,5 karto nuo Vilniaus. Nuo Danijos regiono ar vidurkio atsiliekama daugiau nei 5 kartus. Tad akivaizdu, kad mūsų regionų vystimasis turi būti svarbus valstybės prioritetas ir jiems reikia žymiai daugiau gamybos investicijų, negu jų buvo pritraukti iki šiol istoriškai į Lietuvą. Ir tam reikia naujų instrumentų, naujų konkurencingų finansinių paskatų priemonių, kurios padėtų pritraukti tas investicijas, kurios drastiškai pakeičia tų regionų perspektyvas ir yra pats geriausias kelias jiems susikurti tą modernę, inovatyvę ir turtingą ekonomiką. Ačiū Jums, Mariau, už apžvalgą, kur link Lietuva galėtų ir turėtų galbūt keliauti. Na, o mes trumpam eteryje išsiskiriam ir visai netrukus kalbėsime apie socialinį tinklą TikTok ir jo ateitį Jungtinėse valstijose. Jungtinių valstijų senatas priėmė įstatymą, pagal kurį socialiniam tinklui TikTok Amerikoje gresia būti uždraustam, jei programėlės savininkai nenutrauks ryšių su Kinijos vyriausybe. Apie šį Amerikos sprendimą įsamiau kalbame su užsienio naujienų redaktoriumi Luku Kivita. Sveikas, Lukai. Labą. Tai kas šiame įstatyme senato priimtame vakar detaliau nurodoma? Pasižiūrėkime. Na, taip, pirmiausia, taip pats įstatymas jis buvo įdėtas į tą didįjį paketą, kurį visi sekėme šią savaitę, kuriame buvo ir Amerikos parama Ukrainai, Taivanui, Izraeliui, Indijos Ramiojo vandenyno regionui, ar ne? Tai iš esmės šitas įstatymas kelia kaip ir tokią pagrindinę sąlygą TikToką valdančiai kompanijai, ByteDance, kinų kompanijai. Iš esmės sako, parduokit TikToką kitiems savininkams arba jūsų produktas bus uždraustas Jungtinėse valstijose. Aš tik priminsiu, kad Jungtinėse valstijose yra didžiulė TikToko rinka, 170 milijonų amerikiečių vartotojų ir šitos sąlygos jos yra privalomos įgyvendinti iš esmės per 9 mėnesius. Na, dar yra papildoma išlyga, kad jeigu per tuos 9 mėnesius stebima, kad kontraktas, susitarimas su nauju savininku, nauju programėlės projekto pirkėjų atsiranda, tuomet, kad būtų sklandžiai viskas įgyvenima, dar gali būti suteikta 3 mėnesiai. Na, tai iš esmės tai yra duodamas TikTokui 1 metų laikotarpis iki tol įgyvendinti taip, priešingų atveju programėlė bus uždrausta Jungtinėse valstijose. Ir įvairūs tokie mažesni, aišku, bet vis tiek draudimai naudoti TikToko programėlę valstijų lygių jau galioja, bet matyt, valstybės mastu, ne tik valstijų, tai padaryti būtų kur kas sudėtingiau. Taip, visiškai, be abejo, pirmiausia, tai dėl paties TikToko pozicijos, atsiminkime, kad visą šitą laiką šitą istoriją tikrai neiškilo vakar ir ne per praėjusius metus, o tęsiasi dar nuo Donaldo Trumpo, Jungtinių valstijų tuometinio prezidento kadencijos laikų. Bet taip, iš tikrųjų galime kalbėti net ne tik apie Jungtinių
Jungtinės valstijas, bet ir apie kitas valstybės. Štai pavyzdžiui, Indija yra visiškai uždraudusi TikToką dėl tų pačių saugumo nuogastavimų ir nuogastavimų dėl kompanijos, TikToką valdančios kompanijos ryšių su Kinijos komunistų partija, dėl Kinijoje galiojančių įstatymų, kurios įpareigoja šalies kompanijas, bendroves esant reikalui perduoti duomenis tuos, kuriuos yra sukaupusi, o yra sukaupusi daug. Ir aišku, ES institucijų darbuotojai jiems neleidžiama tarnybiniuose telefonuose turėti TikToko programėlę dėl tų pačių nuogastavimų. Ir tas pats ir Jungtinių valstijų lygmenių, bet yra daug išimčių dėl to, kad dar 2023 metais, prieš tai buvo Montanos valstija įvedusi vietos lygmenių naudoti TikToko programėlę savo vartotojams, bet teismas buvo šitą nurodymą atšaukęs. Tai, ką iš esmės mes matysime greičiausiai, tai kad bandys TikToko kompanijos savininkai ginčyti šitą sprendimą, grįsdami pirmąją Amerikos konstitucijos pataisą, kuri kalba apie žmogaus žodžio ir minties laisvę šalyje ir bandys grįsti, kad toks sprendimas jis iš esmės užkardo šitos konstitucijos pataisos įgyvendinimą valstijose ir tai bus pagrindinis argumentas ir tiesą sakant, ką dabar šiuo metu šneka teisės ekspertai, tai Jungtinių valstijų vyriausybei siekiant atremti šitą kompanijos argumentą bus tikrai labai sudėtinga dėl to, kad ankstesni precedentai tiek Montanos valstijos, tiek paties Donaldo Trumpo 2022 metais būtent šituo pagrindu buvo sprendimai drausti programėlę naudoti vartotojams, iš esmės atšaukti. Tai yra visas šitas teisinis procesas, bet dar dėl ko tikrai kils ateityje, per šituos metus gali kilti trikdžių ir tas procesas nebus greitas, dėl to, kad TikTokas yra vienas finansiškai vertingiausių ir didžiausia suma pinigų vertinamų startuolių pasaulyje, kurio vertė yra 225 milijardai dolerių. Apytiksliai yra skaičiuojama. Kas turėtų iš Amerikos pirkėjų tokią sumą, kad iš karto galėtų įsigyti, turbūt būtų galima tikrai paieškoti ir įvardinti kompanijų, bet tokių investuotojų jų tikrai nebūtų daug. Tokie kiti dideli konglomeratai kaip Google'as arba Meta, aišku, kad jie turbūt tą galėtų daryti, bet greičiausiai jiems nebūtų leista to padaryti dėl antimonopolijos taisyklių. Galėtų išpirkti galbūt privatūs kiti investuotojai, amerikiečių pareigūnai kalba apie tokią galimybę. Tai yra bent keli etapai, su kuriais ateinančiais metais bus susidurta. Bet kuriuo atveju, Lukai, čia ne tik teisinis, ne tik koks nors technologinis klausimas, bet ir tarptautinius santykius veikiantis, nes čia bet kuriuo atveju TikTokas kelia įtampų tiek tarp Jungtinių valstijų ir Kinijos, tuo labiau, kad Pekinas nelinkęs labai čia matyti bendradarbiauti, sprendžiant saugumo klausimus. Taip. Pekinas, aišku, visą laiką sako, kad kaip ir Huawei atveju, ar ne, kad tai yra privati kompanija ir kad tai nėra tiesioginio tokio konkretaus ryšio, nors tik tokio atveju galbūt šiek tiek yra kitaip, ne dėl to, kad žiniasklaida anksčiau yra skelbusi, kad pavyzdžiui Kinijos eksporto taisyklės jos apima ir esminį TikToko komponentą, kuris programėlę padarė tokią sėkmingą ir tokią populiarią Jungtinėse valstijose ir visur kitur vakaruose. Tai esminis komponentas yra algoritmas, kuris, tarsi toks jau kaip ir strateginės reikšmės ar ne produktas, kurio taip nenori laisvai imti ir net tas pats Pekinas parduoti, atiduoti kitoms šalims ir aišku, kad tai mato tame savo interesus. Aišku, jeigu to nebūtų parduodama, tai reikštų, kad tiesiog Jungtinėse valstijose programėlė būtų uždrausta ir šiuo atveju TikToko kompanijos valdytojų pagrindinis, kaip jau minėjau, būdas iš šitos situacijos dar išeiti ir tikėtis, kad jiems bus palankus Amerikos teismų verdiktas. Ačiū tau, Lukai, už apžvalgą. Matysime, koks socialinio tinklo TikTok likimas tiek Jungtinėse valstijose, tiek ir kitose šalyse. O dabar visus jūs pakviesiu nusikelti į Vytauto didžiojo universitetą. Čia organizuojamas Azijos savaitės festivalis kultūrą ir kviečia pažinti per maistą. Tai kaip lietuviams sekėsi kiaušinienę maišyti su pagaliukais ir kokie lietuviškos ir azijietiškos virtuvės panašumai ir skirtumai, pasidomėjo kolegė Kristina Karlonė.
Labadiena Lietuva, šiandien sveikinuosi nuo pietų stalo ir turbūt geriausia pažinti kultūrą ne per ką kitą, o per maistą. Ir čia štai ant stalo yra japoniškas omletas. Taip šiandien čia Kaune bandoma supažindinti su Azijos kultūra. Ir šalia manęs taip pat ir šalia omleto lėkštės maisto dienos koordinatorė Agnė Matačiūnaitė. Labadiena. Tai gal galite plačiau papasakoti apie japoniško, korejietiško maisto dirbtuves be šio omleto, ką mes matome, ką dar čia mokysit pasigaminti ir ką skatinsit paragauti? Taip, tai šiandien mes gaminame šiose maisto dirbtuvėse japonišką omletą, kaip ir sakėt, tamagoyaki. Taip pat desertui gaminsime japoniškus ryžių pyragėlius mochi, o iš korejietiškos dirbtuvės dalies mes gaminsime kimbap, kas yra šiek tiek panašu į sushi, bet korejietiška versija. Ir desertui vaisių punšas hwache. Tai yra kelių minučių greitai paruošiami patiekalai iš kelių ingredientų, ar ne? Ar jie kažkiek panašus omletas, kurį mes matom, toks pat, kokį mes valgom pusryčiams? Omletas, tai paruošimo metodas tikrai yra panašus, jis gal turi kiek specifikos iš pačių judesių, kaip jį ten suvinioti ir taip toliau, bet ingredientai labai labai panašus. Ar bendrai, kalbant, Azijos maistas, Azijos virtuvė yra bent kažkiek artima lietuviškai virtuviai, ar labai labai priešinga, kaip jūs pasakytumėt? Iš skonio pusės aš manau, kad nors ir ingredientai yra labai dažnai panašus ir galbūt net tie patys, gal ir nuo prieskonių ir pagardinimų visokių priklauso, bet tikrai skonis skiriasi, bet išlieka tas toks maisto jaukumas, jis nėra per daug sudėtingas, dėl to aš manau, Azijos virtuvė patinka daugeliui žmonių ir užsienio šalyse ir taip pat ir Lietuvoje. Mes gaminam kimbap, dabar dėliojam ryžius, juos reikia išdėlioti vienodai po lapą. Ir paskui dedame visus likusius ingredientus, tai yra, visi yra termiškai apdoroti, tai morkos, dešrelės, krabų lazdelės, kiaušiniai ir agurkai. Ir tada viską sudėjus mes juos vyniojame į šitą lapą. Ir po viso to dar šiek tiek užtepame sezamo aliejaus ir tada galime juos supjaustyti gabalėliais. Gaunasi labai panašiai kaip sushi, bet tai yra visiškai kitoks dalykas. Omletas irgi yra specifiškas, jį ten turi sukti, su pagaliukais viską daro taip pat, priešingai mes taip Lietuvoje nedarom, jie viską su pagaliukais daro. Ir tuomet gaminom močius, tai močiai buvo tiesiog labai paprasti tradiciniai močiai, kuriuos su ryžių miltu sumaišus vandenį, tuomet susukai į rutuliukus ir juos dabar virs toliau. Ar pirmi bandymai? Taip, pirmą kartą, labai šiaip įdomu, niekada nesu bandžius gaminti japoniško maisto. Azijos kultūrą šią savaitę Kaune galima pažinti ne tik per maistą, bet ir dalyvaujant kitose veiklose. Apie jas kalbuosi su Vytauto Didžiojo universiteto Azijos studijų centro vadovu Arvydu Kumpiu. Labadiena. Sveiki. Tai ką dar galima šią savaitę patirti azijietiškai? Oi, savaitė iš tikrųjų gausi ir turbūt reikėtų pradėti nuo to, kad yra jubiliejinė VDU Azijos savaitė. Todėl ir stengiamės šiek tiek paįvairinti tą jau mūsų nusistovėjusi galbūt grafiką. Tad šiandien yra antradienis, vakar jau apturėjome protmūšio turnyrą, tikrai labai smagų. Šiandieną be maisto turėsime vakarinį renginį Ąžuolynų bibliotekoje, taip pat bus ir ketvirtadienį ten pat mūsų gerieji partneriai, tai yra viešos paskaitos plačiajai auditorijai. Ketvirtadienis kultūrų mugė, tikrai daug kūrybinių dirbtuvių, užsiėmimų, kaligrafija, šokio, iš tikrųjų korejietiško užsiėmimas pagal tradicinius korejietiškus šokius, kuriuos ves docentas, daktaras iš Pietų Korėjos, šokio specialistas ir menininkas. Rytoj darantis viešą renginį Romuvos kino centre. Tad tokių kultūrinių, o kartu ir akademiškai įkrautų renginių turėsime iki pat penktadienio. Ar išskirtumėte panašumų kultūrose, Lietuvos kultūroje ir Azijos šalių kultūroje? Kažkuo mes gal vis dėlto panašus?
Ar tik skirtingi? Ne, žinoma, yra bendražmogiškosios vertybės. Aš sakyčiau, noras dalintis. Tai yra didžioji vertybė, kurią turime ir mes, ir mūsų kolegos Azijoje. Ir tą puikiai iliustruoja šiandienos užsiėmimai, kur labai noriai, labai atvirom širdim ir atvirom akim viskas vyksta. Kuo daugiau klausimų išgirsti apie savo kultūrą, tuo tu labiau nori apie ją kalbėti. Ir čia mes turim tą patį su savimi. Galiu iš savo pavyzdžio pasakyti. Nuvykus į Japoniją, irgi nekartą tą jau teko daryti, labai nori žmonės išgirsti, tai kaip tą jūsų bulvinį blyną kepti, tai su kuo valgote cepelinus, nes grietinę atrasti Japonijoje yra iššūkis, žinot. Ir kuo daugiau klausia, tuo labiau suartėja tos mūsų šalys. Ačiū labai Jums už pokalbį, o šią savaitę Kaune galima sužinoti ne tik apie Azijos kultūrą, bet taip pat ir apie Skandinavijos kultūrą. Ši paskutinė balandžio savaitė yra skirta ir Skandinavijos kultūrai ir taip pat yra daug renginių, pradedant diskusijomis su protmūšiais ir baigiant skandinaviškais žygiais. Aš dėkoju Kristinai, tikiu, kad daugam gal ir apetitas sukilo ir maisto užsimanėte, kas galbūt dar ir nepietavot, pamatė šį reportažą. Ir mes ir LRT Facebook'e dienos klausimų jūsų visų paklausime, irgi paprašėme Lietuvos ir Azijos virtuves palyginti ir paklausime, ką jūs pasirinktumėte, ar cepelinus, ar štai sušius, labai populiarius Azijos virtuvės patiekalus. Ir matome, kad tikrai daugiau jūsų atsakė, kad visgi liktų prie tradicinio lietuviško varianto cepelinų. Kviečiame tuos, kas dar neatsakė, o galbūt dar apsigalvojo apsilankyti LRT Facebook'e ir į šį klausimą atsakyti. O toliau kita tema – paprastas gamtos grožis ir tebesitęsiantys pasaulio neramumai. Tai persipina paskutiniame avangardinio kino kūrėjo Jono Meko filme Requiem. Šis filmas pirmą kartą viešai Europoje pristatytas praėjusią savaitę Venecijos meno bienalės renginiuose. Jau rugsėjį filmą galėsime pamatyti ir Vilniuje. Iš Venecijos dabar Karolinos Panto ir Skirmanto Jankausko reportažas. Somebody lives here who loves flowers. Praėjusią savaitę į Venecijos bienalės atidarymą susirinkusiems meno gerbėjams pristatytas ir paskutinis lietuvių kilmės menininko Jono Meko filmas Requiem. Nors išleistas 2019-aisiais, tais pačiais metais, kai kūrėjas ir mirė, tik dabar filmas pirmą kartą viešai parodytas Europoje. Dviejuose sinchronizuotuose ekranuose gamtos akcentai ir pasaulio įvykių nuotrupos, kurias avangardinio kino kūrėjas užfiksavo per paskutinius gyvenimo dešimtmečius. Norėjome sukurti rezonansą tarp juostos ir erdvės, kurioje ji rodoma. Šiame filme gausu botanikos, žaliuojančių medžių, įvairių gėlių. Kartais šie vaizdai kaitaliojasi su tragiškomis karų, gaisrų, potvynių scenomis. Tai žmonijos pabaiga. Įdomu filmą rodyti Šventosios Elenos saloje. Esame arti pagrindinių bienalės meno erdvių, bet kartu ir nutolę. Vaizdo instaliacija pristatyta Venecijos Dantės Aligierio draugijos erdvėse. Tai esminė vieta užsieniečiams besimokantiems italų kalbos ir siekiantiems šios šalies pilietybės. Ir vieta, ir paties Jono Meko gyvenimas, prasidėjęs Lietuvoje ir besitęsęs Jungtinėse valstijose, neabejotinai siejasi su šių metų bienalės tema užsieniečiai visur. Niujorke jis visada buvo užsienietis, galbūt todėl jam patiko Niujorkas, tai užsieniečių miestas. Kitose valstijose jis nesijautė kaip namuose. Į tėvynę jis žvelgia iš išeivio perspektyvos, tai matyti pagrindiniuose jo poezijos darbuose, pavyzdžiui, Semeniškių idilėse. Negali suvokti jo darbų, nesuprasdamas šios perspektyvos. Jonas Mekas turėjo ypatingą ryšį su Italija, sako prieš beveik dešimtmetį su juo bendradarbiauti pradėjęs ir Venecijoje jo filmą pristatantis meno kuratorių duetas Francesco Urbano Ragazzi. Esą Mekas suprato interneto esmę dar prieš jam tampant tokiam, koks jis yra dabar. 2015-aisiais jis pasirašė avantiūrai nufilmuoti vaizdo dienoraščius, tapusius Venecijos bienalės programos dalimi. Milžiniška instaliacija sukurta tuomet vienintelėme Venecijos greitojo maisto restorane Burger King. Pirmajame laiške mums jis atsakė, tai pakankamas iššūkis, kad pasakyčiau taip. Vien iš šio trumpo, energingo atsakymo galėjai pajusti Jono Meko kino dvasią. Pernai minint Jono Meko šimtmetį, jo darbams ir gyvenimui skirtas parodas italų kuratoriai surengė Romoje, Bolonijoje ir Milane.
Mūsų tikslas parodyti jo kūrybą, kuri yra platesnė nei 60 mm kino juostos, kurias visi žino. Norime, kad visi suprastų, jog Mekas išties buvo daugialypis menininkas. Jo darbai apima nuo fotografijos iki vaizdo instaliacijų, vaizdo tinklaraščių. Jis tikrai anksčiau nei kiti suprato judančių paveikslėlių ateitį. Ir šiandien Italijoje Jonas Mekas turi gausų gerbėjų būrį. Ypač jo darbai žavisi jaunieji meno studentai. Jis parodo vaizdus labai natūraliai. Tarytum kamera tiesiogiai transliuotų realybę, tarp jų niekas neįsiterpia. Tai atspindi dabartinės kartos požiūrį į vaizdus. Dabar kiekvienas filmuoja savo kasdienybę, kiekvienas yra filmų kūrėjas. Tam tikrą prasme Jonas Mekas gali būti įkvėpimas jaunai kino kūrėjų kartai. To tikisi ir tėčio kūrybos klaida besirūpinantis Niujorke gyvenantis Sebastianas Mekas. Tai, kad filmas Requiem viešai rodomas Europoje, jam labai svarbu. Viena vertus, tai labai intimus mano tėčio portretas paskutiniais jo gyvenimo metais. Filme atsispindi meilė jį supančiai gamtai ir žmonijos pasmerkimas. Manau, jis norėjo, kad po šio filmo labiau apsidairytume, pajustume, kas mus supa. Tai lengva sakyti šią gražią dieną Venecijoje, tačiau kartu svarbu įžvelgti kitą filmo mintį. Kiek mažai pasistumėjome kaip visuomenė per šiuos dešimtmečius, kokie neramumai tebevyksta pasaulyje. Artimiausiu metu Jono Meko kūrybą Italijoje pristatantys kuratoriai ketina išleisti naują knygą, tačiau jų teigimu filmas Requiem taip pat nusipelnė daugiau dėmesio. Galėtume sudaryti knygą gėlių ir augalų iš šio filmo enciklopediją. Tai tik idėja, tačiau dar pamatysime ateityje. Rugsėjį Jono Meko Requiem bus parodytas ir daugiau pasaulio miestų, taip pat Lietuvoje, Nacionalinėme operos ir baleto teatre. Ačiū Karolinai už apžvalgą ir kvietimą pamatyti filmą kino teatruose, kai jis jau ten bus rodomas, o aš pakviesiu jūs ir toliau pasilikti su LRT televizija. Visai netrukus naujausios 15 valandos žinios, o po jų dar valanda pokalbių. Iš karto po žinių lauks rinkiminis reportažas. 8 kandidatų į prezidentus kolegos paklausė, kokiegi būtų kiekvieno kandidato pagrindiniai prioritetai tapus prezidentu. Tad išgirsime tuos pagrindinius prioritetus ir juos įvertinsime su Vilniaus universiteto komunikacijos fakulteto docentu Andriumi Šuminu. Taip pat kelsimės ir į Italiją. Italija patvirtino prieštaringai vertinamą įstatymą ir prieš nėštumo nutraukimą pasisakantys aktyvistai dabar galės patekti į abortų klinikas ir bandyti atkalbėti moteris nuo šios procedūros. LRT bendradarbės Italijoje klausime, kaip visuomenė reaguoja į šį įstatymą. Be to prisiminsime ir tai, kad kinologijos draugija šuns dieną paskelbė šią dieną, tai savo augintinius tikrai galite dabar pasveikinti, o kaip juos sveikino tarnaujantys kariuomenėje, pasikvietė juos taip pat kartu su jais atvykti šiandien į darbą, susipažinsime ir sužinosime daugiau. Kviečiu pasilikti su LRT televizija. Reportažų ciklas skirta artėjantiems prezidento rinkimams. 8 kandidatų mintys 7 skirtingomis temomis. Artimiausiu metu jų sulauks ir šį kartą apie svarbiausią kandidatų siūlymą. 4 iš 8 kandidatų į prezidentus paklausti apie prioritetinius darbus, jei taptų šalies vadovu, kalba apie krašto apsaugos klausimus. Tarp kitų pasiūlymų pokyčiai teismų sistemoje, palankesnė socialinė politika. Demokratų sąjungos vardan Lietuvos kandidatas Giedrimas Jeglinskas sako, kad kiekvieno šalies prezidento pirma užduotis – saugi Lietuva. Dabar šiame geopolitinėme momente, kai yra, matome, ir Ukrainos karas, ir bendrai susiskaldymas visuomenėje, tai yra pagrindinis prioritetas. Kaip turime tai padaryti? Vėlgi, tai yra apie labai aiški mūsų saugumo politika, kokiu būdu veiks atgrasimas. Kokiu būdu mes investuojame savo biudžetą į pajėgumus, kokiu būdu mes pritraukime daugiau sąjungininkų čia ir dabar, kokiu būdu mes stipriname visuomenę. 3 tie dalykai - visuomenė, sąjungininkai ir pajėgumai - tai yra formulė sėkmingam atgrasimui. Atgrasimas turi suveikti. Darbo partijos pirmininkas Andrius Mazuronis sako gal keista, bet jo siūlymas kaip tik susijęs ne su saugumo ar užsienio politika, o teismų sistema - diegti tarėjų institutą. Visų pirma, tai nuimtų krūvį nuo teismų sistemos, nuo teisėjų dabar esančios paprastesnio pobūdžio bylose, tam tikros pobūdžio bylose. Visų antra, tai neštų skaidrumo ir aiškumo į teismų priimamus sprendimus, kaip patys visuomenės atstovai turėtų galimybę dalyvauti vienu
vienų ar kitų sprendimų prieimime. Mano nuomonė, kad šiandien visuomenės pasitikėjimas teismų sistema kaip viena kertinių, tokia, reiškia, žmogaus teisės užtikrinančių institucijų yra pakankamai stipriai susviravęs. Prezidentas Gitanas Nausėda akcentuoja šeimos politiką. Kalbėti apie savo svarbiausią siūlymą jis pradeda žodžiais, panašiais į organizacijos Šeimos sąjūdį šūkį – stipri šeima, stipri valstybė. Na, mano šūkis būtų stipri valstybė, stipri šeima. Valstybė yra ir jos saugumas yra svarbiausias mūsų prioritetas, nes jeigu valstybė nėra saugi, jokių kitų tikslų pasiekti neįmanoma. Nausėda teigia, itin svarbu, kad visi vaikai turėtų vienodas starto galimybės, galėtų naudotis neformaliuoju ugdymu, o pensijos būtų orios. Kaip galima garantuoti šeimos stiprumą? Tai be abejo pirmiausia valstybės dėmesio šeimai ir valstybė turi rūpinti šeima tiek jos jaunaisiais nariais, vaikais, nuo pat jų vaikystės, paauglystės, iki pat garbingo senatvės amžiaus. Premjerės Ingridos Šimonytės pagrindinis siekis – sutarti dėl gynybos finansavimo. Prezidentas iš tikrųjų turi labai mažai erdvės savo kažkokius vienasmenius sprendimus pasiūlyti ir priimti. Jam visada reikia tartis. Tai manau, kad kas yra dabar svarbiausia, kaip jau ten bežiūrėtum, vis tiek yra krašto saugumas ir gynyba. Ir man atrodo, kad tas sutarimas dėl per visą politinių partijų spektrą pageidautina ir taip pat per verslo, profesinių sąjungų ir nevyriausybinių organizacijų bendruomenę sutarti dėl to, kad krašto apsauga, gynyba yra mūsų prioritetas. Paklaustas, koks jo svarbiausias siūlymas, gydytojas Eduardas Vaitkus vardija daug skirtingų idėjų. Nuimti Ukrainos vėliavas nuo Lietuvos valstybinių institucijų ir ambasadų pastatų. Paskelbti prezidento dekretą, kad Lietuvos konstitucijos pakeitimai, kurie padaryti pažeidžiant konstituciją, yra negaliojantis. Atšaukti iš Seimo Stambulo konvenciją. Nebereiks jos patvirtinti. Paprašyti Seimo skubos tvarka priimti užsienio agentų įstatymą, ypatingojo prokuroro įstatymą. Pakeisti rinkimų kodeksą, Seimo narys renkamas tik tai vienmandatinėse. Politiniam partijom yra uždrausta, turi būti uždrausta gauti finansavimą iš valstybės lėšų. Centrinis rinkimų kompiuteris turi būti valstybės, o ne privačiose rankose. Informuosiu, ar gyva garliavos mergaitė. Advokatas Ignas Vėgėlė teigia, kad tapęs prezidentu pirmiausia siektų mažinti atskirtį. Pagrindinė problema Lietuvoje tai yra atotrukis tarp centrinės valdžios ir tarp žmonių. Ir pagrindiniai mano siūlymai ir pagrindiniai 4-5 veiksmai, kurie bus susiję su mano politinė vizija, tai yra mažinti atotrukį tarp žmonių ir centrinės valdžios, keičiant politinę sistemą. Tam anot jo reikėtų keisti kai kuriuos įstatymus bei konstituciją. Tai yra referendumo teisė, teisė inicijuoti įstatymo projektus visuomeniai pačiai. Tai yra atsakomybės klausimai, valdžios, politikų atsakomybės klausimai ir teisinės, ir politinės atsakomybės. Ir viešo intereso gynimas, perleidimas viešo intereso gynimo visuomeniai. Buvęs Konstitucinio teismo pirmininkas Dainius Žalimas įvardija 3 savo prioritetinius darbus. Tai visų pirma, apsispręskime gal gale dėl prioritetų, kaip mes stiprinsim šalies gynybą. Nes man toks įspūdis, kad iki šiol yra minima labai daug temų ir iki šiol nežinoma, ką mes konkrečiai kada darysime. Tai čia pirmas klausimas. Dabar antras klausimas, tai yra paprasčiausiai užsienio politikoje. Susitvarkykime šitą nesikalbėjimą. Konsoliduokime vieningą šalies poziciją ir eikime NATO ir ES ir įtikinkime partnerius ir tais klausimais, kurie mums gyvybiškai svarbus, dėl paramos Ukrainai, dėl teisinės Rusijos atsakomybės. Dar prezidentui, aišku, yra labai svarbu teisingumas sritis. Tai teisingumas srityje, vėlgi aš matau didžiulį neveiklumą, tai galų gale užpildykime teismus teisėjais. Seimo narys Remigijus Žemaitaitis pirmiausia siūlytų krašto apsaugos finansavimui skirti nedaugiau nei 2,5% bendrojo vidaus produkto. Tai mano kaip prezidento būtų pirmas siūlymas ir gynybos taryboje susitarti, kurią mes kryptį einam. Negali eiti, kai dabar mes, kaip ta višta nukirsta galva, mes norime ir oro gynybos sistemos, mes norime ir privalomą kariuomenės šaukimą, mes norime ir brigados, mes visko norime. Ir kai tu sudedi skaičius ir tu gauni beveik 5 milijardus, o į metus gali išleisti 500 milijonų, tai tu supranti, kad tu turėsi paimti kažką tai nuo gyventojų. Tai jeigu tu paimi didesnius mokesčius, tai natūraliai emigracijos banga didėja, infliacija didėja, žmonių nusivylimas didėja. Prezidento rinkimai vyks gegužės 12 dieną.
O šių kandidatų minčių studijoje klausėmės draugė su Vilniaus universiteto komunikacijos fakulteto docentu Andriumi Šuminu. Labadiena. Labadiena. Tai girdėjome, ir saugumas, ir gynybos finansavimas atsikartojo, ne vienas kandidatas minėjo teismų sistemą, šeimos politiką, keli iš prioritetų. Kaip Jūs matote tą visą paletę temų, kurias kandidatai išskyrė kaip svarbiausius darbus? Na, turbūt temos yra tokios bendro pobūdžio, kurių ir galima tikėtis, kalbant apie prezidento rinkimus, bet iš kitos pusės, aišku, jos yra ant tiek bendro pobūdžio, kad, pasigendama kažkokių tikslesnių, aiškesnių, sakykime, pareiškimų ar galbūt tikslų, sakykime, vis tik aiškesnių vektorių, kuriuos galbūt patys kandidatai tapę prezidentais, brėžtų, nes dabar iš tikrųjų, jeigu taip klausantis jų pareiškimų, su tam tikromis išimtimis viskas atrodo labai, labai monotoniškai ir labai vienodai. Ar rinkėjams tai irgi gali būti tam tikra kliūtis atsirinkti tarp tų kandidatų 8, kai girdi panašius iš esmės dalykus? Taip, tai gali būti kliūtis ir dar dėl kitos priežasties, kad ta pati rinkimų kampanija taip, vyksta pakankamai vangiai, ar ne? Tai iš tikrųjų rinkėjams, nėra tiek daug progų gauti tos informacijos apie kandidatus, apie jų programas, tai iš esmės lieka turbūt debatai ir žiniasklaida. Ir tik tai per šituos kanalus rinkėjai gali išgirsti kandidatų pareiškimus, kandidatų tikslus ir tokiu būdu priimti savo sprendimus. Paminėjot, kad kampanija vangi, tikrai ne iš vieno žmogus ir tenka šiomis dienomis girdėti, kad tikrai atrodo palyginus tylu, ramu ir tos rinkiminės kampanijos mažai. Kokias matot to priežastis, kad tos intrigos papildomos atrodo nekuriama? Priežastis turbūt viena iš priežasčių galėtų būti, kad tarsi ir aiškus rinkimų nugalėtas. Jeigu mes pasižiūrėtume visuomenių nuomonių apklausas, tai nugalėtojas kaip ir daugiau mažiau yra aiškus. Tai galbūt yra viena iš tų priežasčių, kodėl kandidatai taip vangiai vykdo rinkiminės kampanijas, bet tada iš kitos pusės galima būti išreikšti jiems priekaištą, tai kodėl jie iš viso į tuos rinkimus, jeigu, sakykime, net neplanuoja pradėti normalios rinkiminės kampanijos. Nes vis tik rinkimai yra tas laikas, kai iš tikrųjų visuomenė, politikai gali kalbėtis apie svarbius klausimus, apie, sakykime, ateities tam tikrus vektorius ir ta diskusija yra būtina. Tai tokia, sakykime, vangi rinkiminė kampanija iš tikrųjų, tam tikra prasme yra, sakykime, galbūt būtų per stiprus sakyti pavojus demokratijai, bet tikrai vienas iš tokių trūkumų tokios sveikos demokratijos sistemos. Kaip čia galim pasilyginti su kitom šalim? Gal čia kultūriškai tiesiog rinkiminės kampanijos iš esmės vangesnės Lietuvoje yra negu, tarkim, Jungtinėse valstijose, kur štai išstoja Trumpas su kokiu nors šūkiu Amerika pirmiausia, 2 žodžiai, bet atrodo visas pasaulis greit įsiminė juos. Skirtumą, aišku, su Jungtinėmis valstijomis mums sunku lygintis, ar ne? Visiškai kitas dydis ir visiškai kitos galimybės, finansai. Taip. Bet mes galėtume lyginti su ankstesniais, prezidentų rinkimais ir iš tikrųjų, tokių vangių prezidentų rinkimų mes nesame turėję. Netgi, sakykime, galėtume palyginti su 2014 metais, kai irgi iš esmės buvo labai ryškus favoritas. Bet vis tiek kiti kandidatai investavo laiko, investavo pastangų, mes matėm jų žinutes, mes matėm tokias kampanijas vykstančias, ko šiuo metu pakankamai sunku išvelgti, jeigu mes išeiname iš socmedijų. Taip, tam tikruose burbuluose, tam tikruose, sakykime, grupėse tarsi kampanija kažkokia vyksta, bet jinai labiau yra nukreipta, sakykime, į savo šalininkus, siekiant juos mobilizuoti. Bet mes nelabai matom kampanijos, kuri peržengia, sakykime, tas socmedijų ribas ir iš tikrųjų keltų tą tokį klausimus į tą viešąjį diskursą, ar ne, kandidatų pastangas galbūt maksimaliai kalbėti su žmonėmis, maksimaliai rengti susitikimus. Mes nematome plakatų, mes nematome reklamų. Viena kita jau pasirodo kaip pirmosios kregždės, bet likus 2,5 savaitės iki rinkimų. Tai vėlgi, sakykime, yra toks labai trumpas laiko tarpas. Ir, kaip ir sakot, socialiniuose tinkluose kažkokie pareiškimai yra, bet ne visi rinkėjai ir yra socialiniuose tinkluose, ne visi seka. Dar vienas, matyt, variantas yra kažkokie susitikimai su rinkėjais, bet štai turime ir 2 pareigas einančius šiuo metu kandidatus - Nausėdą, prezidentą ir premjerę Šimonytę. Ir Nausėda panašu vyksta į regionus, bet Šimonytė štai prieš kurį laiką sakė, nematanti būtinybės vykti į regionus, nes mano esanti pakankamai žinoma Lietuvos rinkėjams ir taip, ir kad
kad štai ir taip jinai kalba prie tribūnos ir dažnai girdi jos mintis rinkėjai. Kiek sutinkat su tokiais teiginiais, kad važiavimas į regionus iš esmės labiau reikalingas tiem kandidatams, kurie neturi tokio žinomumo? Na, jisai reikalingas visiems, ar ne? Nes jeigu mes vėlgi palygintume dabar vykstančius JAV prezidento rinkimus, na, tai tiek Trumpas tikrai turi žinomumą, bet jisai tiesiog nesustodamas važiuoja, rengia tuos vadinamosius susitikimus raliai įvairiuose valstijose, įvairiuose miestuose ir tai yra vienas iš tokių pagrindinių kampanijos elementų. Tai vis tik tas važiavimas yra būtinas ar ne, ir tas kontaktas su žmonėmis jisai irgi būtinas. Ir čia turbūt visom prasmėm galima kalbėti, kad ne tik tai svarbu, sakykime, kad žmonės atpažintų kandidatus, bet lygiai taip pat kandidatams svarbu galbūt ir išgirsti žmonės, reiškia, išeiti iš savo to burbulo, išeiti iš savo tos komforto zonos, ar ne, ir pamatyti kitokią Lietuvą. Tai čia irgi, sakykime, toks dvikryptis procesas ir dėja, bet vienas kitas kandidatas tiesa rengia susitikimus. Mes galim matyti, reiškia, kad daro tam tikrą maratoną susitikimų, bet plačiaja prasme vis tik didžioji dalis kandidatų yra pasyvūs. Dar galima tikėtis kažko paskutinėms štai dienoms, savaitėms likus, nes sakot, laiko nebedaug liko, bet galbūt rinkėjai labiausiai tą ir įsimena, kas prieš pat rinkimus įvyksta. Na, turbūt reikia tikėtis bent kažko, ar ne, kad paskutiniam savaitėm, bet aišku, sunku tikėtis, nes vis tik žinot, laiko jau nelabai lieka normalioms kampanijoms, ar ne, tai galbūt kandidatai turi kažkokius kanalus pasiruošę, kažkokias žinutės, turbūt tas bus, bet vis tik, tokio lygio, kaip buvo praėjusiais prezidento rinkimais ar ankstesniais prezidento rinkimais, mūsų kampanijos tikrai nepasieks. Ačiū Jums, Vilniaus universiteto komunikacijos fakulteto docentas Andrius Šuminas apie prezidentinę rinkiminę kampaniją. Žinoma, rinkimų dar ir daugiau šiemet Lietuvoje laukia, tad galbūt aktyvesnės kampanijas pamatysime ir vėliau. Aš dėkoju tiek pašnekovui, tiek Jums, kad leidžiate laiką su LRT televizija. Kviečiu ir toliau pasilikti, trumpą pertrauką, po kurios kita tema kalbėsime apie įstatymą susijusi su abortais Italijoje. Italija patvirtino prieštaringai vertinamą įstatymą ir dabar prieš nėštumo nutraukimą pasisakantys aktyvistai galės patekti į valstybės finansuojamas abortų klinikas ir juose atkalbinėti moteris nuo šios procedūros. Išsamiau apie šį įstatymą ir reakcijas į jį kalbame su LRT bendradarbė Italijoje Neringa Budrytė. Sveika, Neringa. Labadiena. Tai kaip praktikoje turėtų veikti šis įstatymas, nes iš esmės galės aktyvistai, net ir neturintys kokio nors išsilavinimo medicininio ar psichologinio, keliauti į klinikas ir kalbėti su moterimis? Taip, įstatymą, kuris buvo patvirtintas vakar Senate ir labai prieštaringai įvertintas, sulaukęs daug kritikos, yra numatoma tai, kad į konsultacinės ambulatorijas, į tuos centrus, kur atvyksta moteris norinčios nutraukti nėštumą, galės laisvai patekti vadinamosios pro-life organizacijos, prisisakančios prieš abortus, kurios ten galėtų matyti atkalbinėti moteris nuo šio pasirinkimo. Tai nebūtų medikai, niekur nenumatoma, kad tai būtų medikai ar psichologai, tiesiog yra teigiama, kad tai turėtų būti asmenys, kurie turi kvalifikuotos patirties motinystės paramos srityje. O apie šios organizacijas, apskritai pro-life organizacijas, yra daug kalbama ir daug diskutuojama ir jos yra dažniausiai siejamos su ultrakatalikiškomis organizacijomis, netgi fašistinių pažiūrų turinčiomis organizacijomis, kurios yra artimos šiai dešinių vyriausybei ir kurios nuolat pasisako būtent prieš abortus, prilygindamos į žmogžudystę. Tai būtent šie asmenys nuo šiol galės patekti į tas konsultacinės poliklinikas. Kai kuriuose regionuose tokia praktika jau buvo taikoma, bet dabar šis įstatymas yra priimtas jau valstybės mastu. Ir Italijos premjerė šį balsavimą buvo apskritai tokį pristačiusi kaip lemiamą pasitikėjimo jos vyriausybę klausimą ir tarsi, jeigu jis nebūtų priimtas, būtų turėjusi trauktis vyriausybė, tai kokie valdančiųjų argumentai, kodėl jiems taip svarbu atrodė tokį įstatymą priimti? Iš karto, kai tik Giorgia Meloni tapo Italijos premjere, pirmoji moteris Italijos premjerė, moteris iš karto pradėjo
abejoti, ar tikrai ji gins moterų teisės, nes šeimos ministre buvo paskirta labai radikalių pažiūrų moteris Eugenija Ročela, kuri nuolat pasisakė prieš abortus. Ir taip pat ir Džordžos Meloni požiūris gana kritiškas buvo gerai žinomas. Tai jau tuo met, kai tik Džordžia Meloni tapo ministre, daugelis moterų labai bijojo, kad bus apribota moterų teisė Italijoje rinktis. Galbūt nekalbam apie abortų draudimą, bet apie jų blogesnį prieinamumą. Tai matome, kad šis scenarijus matyt gal ir pildosi, nors valdantieji sako, kad jie nekvestionuoja moterų teisės į abortą, kad nenori kaip nors atšaukti to įstatymo, kuris beje Italijoje buvo priimtas netaip seniai, 81 metais referendumu. Tačiau teigia, kad tokio įstatymo reikėjo tam, kad būtų apgintos moteris ir apginta gyvybė. Tai būtent buvo Italijos brolių Džordžos Meloni partijos narių pasiūlymas. O kritikai teigia, kad iš tikrųjų, kad jis apsunkins moterų pasirinkimą, kad Italijoje ir dabar labai mažai abortų, tai yra Italija ta šalis, kurioje atliekama mažiausiai abortų praktiškai pasaulyje ir kad reikia tiesiog didinti dabartinių centrų finansavimą, o kvestionuoti moterų teisės įspręsti dėl savęs, dėl savo kūnų, negalima. Tai kritikai tikrai labai kritikuoja šią naują tvarką. Ne tik opozicija kritikuoja, bet ir visuomenė, ar ne? Dalis bent jau jos matėme vaizduose protestus vykstančius, kiek plati ši kritika? Taip, iš tiesų, įvairiose Italijos miestuose vyksta moterų protestai, kuriuose sakoma, kad tos organizacijos, pro-life organizacijos, kurios griežtai pasisako prieš abortus, kad jos negali patekti į konsultacinius centrus. Taip pat ir medikai, ginekologai sako, kad jeigu bus imtasi tokių priemonių, kaip pavyzdžiui siūloma moterims, kurios norėtų nutraukti nėštumą, siūloma duoti pasiklausyti vaisiaus širdies plakimo arba echoskopu parodyti jo nuotrauką. Teigiama, kad tokie dalykai neišspręs, sakykime, neprivers moters apsigalvoti, o tik apsunkins jos psichologinę būseną ir ją privers jaustis kalta dėl to, kad jinai tiesiog nusprendė nutraukti nėštumą, galbūt rimtai įvertinusi savo galimybės gimdyti. Tai tikrai daug organizacijų, ypatingai moterų organizacijų, feministių organizacijų, tų organizacijų, kurios kovoja apskritai su smurtu prieš moteris, šiomis dienomis labai protestuoja ir sako, kad ši tvarka tikrai grąžina Italiją į padėtį, kuomet Italijoje abortai buvo draudžiami ir nelegalūs. Ačiū tau, Neringa, už apžvalgą. Seksime situaciją Italijoje be jokios abejonės ir toliau, kai bus reaguojama į įstatymą, o sugrįžtant į Lietuvą, čia kitokio pobūdžio naujiena ir jau matote ekranuose šalia manęs ir šunis, ne šiaip sau. Lietuvoje šiandien Kinologų draugijos iniciatyva minima šuns diena ir ta proga į darbo vietą atsivesti savosius augintinius galėjo kiekvienas tarnaujantis kariuomenėje. Už tarnystę joje apdovanoti ir 7 tarnybiniai šunys. Siūlome dabar susipažinti su viena jų, Gilze. Sveiki, susipažinkite, tai Gilzė ir jos net sunku pavadinti šeimininku, turbūt kovos partneriu, kariuomenės išminuotojas ir kinologas Vygantas. Sveiki. Sveiki. Ir šiandieną kariuomenėje galima pamatyti iš tiesų be galo daug šunų, tiek tarnybinių, tiek asmeninių, nes tiesiog ta diena šiandien yra, kai kariai turintys namuose keturkojus draugus gali atsivesti į darbą. Bet Gilzei šiandien ypatinga diena, ji gaus apdovanojimą. Ar galite pasakyti, už ką? Už tarnybą Lietuvai, tėvynei mūsų, kadangi saugojam Lietuvą, užduotis vykdom pavojingas, tai ne veltui sprogmenų paiešką vykdo šuo. Gilzei 9. Ar per tiek metų jai teko daug kartų ginti Lietuvos kariuomenės garbę ir Lietuvos saugumą? Ne vienas sykį ir pavyzdžiui, esam buvę popiežiaus vizite, semete dalyvavę, varžybose visokiose, atstovaujam kariuomenę, kur visų institucijų susirenka. Tai esam ir laimėję, ir pralaimėję. Visko būna šiam gyvenime.
Ar sunku prisijaukinti tarnybinį šunį? Nuo ko viskas prasideda? Turbūt prasideda dar nuo tada, kai jie vos kelių mėnesių. Nu taip, aš gavau jauną šuniukų ten 3 mėnesių, nu tai tas pats kaip mažas vaikas, reikia prižiūrėti, rūpintis jo, išvesti lauką. Ta prasme, nu, kai vaiką mes auginam, auklėjam, taip ir šunį, jis turi suprasti, kaip kur elgtis, kokioje ten situacijoje. Tai visgi, kas dažniau balsą pakelia? Dama šioje poroje ar visgi jūs? Ne, tai aišku, kad dama. Tai mes tai žmonės tai nesuprantam šuns kalbos, o šuo visą laiką sveikinasi, viską galvoja, kad piktas. O kaip pavyksta sutarti? Nu, mes, kaip sakant, esam vienas vienetas, tai mes bendrą kalbą visada randam. Man yra tekę girdėti, kad paprastai, jeigu yra kinologas, tai jisai rinksis patelę. O jeigu kinologė, tai jos partneris taps patinu. Čia šiame pasirinkime tiesos yra? Nu, aš tai, nu taip, man tai kalytės visada prie širdies, bet taip gyvenime taip dažniausiai ir būna, kad priešingai lytį renkasi. Ar sunku pripratinti šunį tarnauti Lietuvai? Nes aš suprantu, nėra taip paprasta išmokyti užuosti sprogmenį. Apskritai, kaip atrodo jūsų darbo diena? Eilinė, paprasta. Nu tai, aišku, kad yra sunku, nes pastoviai reikia dirbti. Kai pažiūri ten filmuką kažkokį, tai supranti, kad čia 1, 2 ir gaunasi. Nieko panašaus, tai yra ilgi mėnesiai darbo, ilgi metai darbo. Šuo visą laiką turi suprasti, jis netgi ir pamiršta ir pradeda, jeigu šeimininkas nelabai reikalauja, aš gal biškiuką irgi patingėsiu, paimituosiu darbą. Gulė. Aš matau, kad Gilzei kojytė sužeista, tai čia į pasimatymą pavasarį bandė bėgti, ar visgi tarnystėje koja buvo palikta? Per tarnybą pasitempė, dabar valangėtei būna. Ar dažnai tenka patirti traumų? Kuo daugiau dirbi, kuo daugiau sportuoju, pasitaiko visko, kaip ir žmogui. Daugiausia šunų skaičiuojama buvo pradėta naudoti Pirmojo pasaulinio karo metais. Ir kai kurie istorikai skaičiuoja, kad tuo metu turbūt, kad tarnavo apie 16 milijonų šunų. Tai šiais laikais šuo kariuomenėje, kiek jis yra svarbus? Tai šuo, kaip ir žmogus, daiktas kažkoks, tai yra viena iš priemonių. Kuo daugiau mes priemonių panaudosim, pavyzdžiui, sprogmenų paieškai, žmogaus sugebėjimus, šuns sugebėjimus, technikos sugebėjimus ir tas visas procentas išauga iki 100%. Bet jeigu mes pasitikėsim vien žmogum, tas procentas nebus 100%, arba vien technika irgi nebus 100%. Nu tai va, kai viską sudedam, yra labai svarbu, kad pasiekta 100%. Ar jums yra tekę, savo pripažinti, kad taip, jinai mane šiandieną pavedė ir kiek kartų teko pasakyti, ji mane šiandien ištraukė? Nu, kad pavesti dar nebuvo pavedę, nes dėl to mes ir visą laiką darom treniruotis, kad realioje situacijoje šuo nepavestų mūsų. O taip netgi šuo kartais tave nustebina, tu galvoji, kad šuo tai nesugeba, tavim nelabai gal pasitikė, bet iš tikrųjų šuo nustebina, tikrai tavim labai pasitikė ir žino, ką daryti. Netgi tu pasimeti toj situacijoje, o kaip per treniruotės parodo, kad tėvai, žiūrėk, ką reikia daryti, mes juk darėm tai. Panašu, kad jinai pajuto jo kalbą apie ją. Taip, ne veltui ir atsisėda. Tai ką, jums sėkmės tarnystėje ir šiandieną, kai gausite apdovanojimą, ar jau žinote, kuo apdovanosite savo partnerę? Nu tai aišku, kad skaniuko. Žaisti nelabai galiu dabar, bet skaniukais tai palepinsim. Tai gerų jums tarnystės dienų ir metų, o mes grįžtame į studiją. Ačiū Doviliai ir keturkojams visiems, kuriuos matėm, o dabar pakviesim jūs į parodą Lauros Slavinskaitės, tapytojos, ir žvelgdami jos darbus pabandykite įsižiūrėti, gal atpažinsite, kas juose atvaizduojama. Šiek tiek išduosiu, kad naujausioje parodoje menininkė kelia klausimą, kaip skamba ši galbūt nuolatinio informacinio triukšmo diena. Menininkės Lauros Slavinskaitės kūrybos studijos pašonėje išrikiuoti ne vienų metų tapybos darbai.
Nors kūrybinių ieškojimų būna įvairių, kaip sako pati, vis tiek svarbiausia šiame kelyje psichologinis žmogaus portretas. Ne tik išorinis vaizdas, bet kas slypi už jo. Neretai paveiksluose slypinčias metaforos koduoja pačios menininkės autoportretai. Mano pačios atvaizdas atsiranda ne todėl, kad aš labai norėčiau save nutapyti. Iš tikrųjų, iš dailės istorijos tikrai daug kartų matome, kad autoportretas yra dažnas tapomas visų kūrėjų. Tai ir tas pats Van Gogas, kiek savęs tapė, ir kiti autoriai, Frida Kahlo ir taip toliau. Bet aš tiesiog šalia savęs nuolatos esu. Natūralu, nereikia man savęs atsiklausti ir aš galiu save tapyti. Nereikia žmogui atsiskaityti, kad panašų nutapyti. Neklausti, o imtis iššūkių. Menininkė pasakoja jų nebijanti ir ieškanti, kaip nepakliūti į spąstus ir nekartoti to, ką jau sukūrė. Mindamas tuo pačiu keliu, menininkas nieko neieško ir neatranda. Tai saugus kelias. Bet menininkė renkasi kitokį. Čia irgi mano yra paveikslas tarp kitko. Tai jis yra kitoks šiek tiek. Aš tai vadinu netgi abstrakcija, nors tai vis tiek pakankamai aišku, kas galbūt čia pavaizduoti. Bet mėgstu vis tiek realų piešinį ir vėl grįžtu prie jo, ir vėl nukrypstu šiek tiek tolyn, ir vėl grįžtu, ir toks nuolatinis ieškojimas, ir tame motyvė, ir tame išraiško žinoma, ir nueinant iki ekspresijos didesnės, ir vėl grįžtant prie realesnio kūrinio vaizdavimo. Bet niekur nepabėga nuo veidų. Visgi menininkė pasakoja, kad jai svarbu ne tik jie, bet ir kūno kalba. Veidais tapytojo darbuose perteikia tai, kuo gyvename šiandien, kuo pulsuoja pasaulis, nerimą ir kitas įvairias būsenas. Mes negalim irgi atsitraukti nuo tų telefonų dažnai ir nuolat ir žiūrime, tas tarsi FOMO atsiranda, ne? Kad fear of missing out, kad kažką aš praleisiu, kažkas čia tuoj pat atsitiks ir aš negalėsiu sudalyvauti, nes nuolatos visko yra. Ir kaip visame tame būti, o tai nėra įmanoma ir tarsi vytis tą informaciją, kuri yra nepavėjama. Tai taip, tai atsiranda irgi kaip atvaizdas, būtent dar vienos problemos mūsų būtyje. Pastaruoju metu pagrindiniai tapytojos atvaizduojami motyvai miestas ir jame gyvenantis žmogus, kaita bei virsmas šiuolaikinėme pasaulyje, populiariosios kultūros, istorijos ir meno istorijos citatos. Mes kaip kūrėjai turėtume atspindėti būtent tą vykstantį pasaulį aplinkui, reflektuoti, kad ta kūryba kalbėtų ne tik apie tai, kad mums patinka kurti, tapyti, būtent, kad tie darbai būtų irgi iš šiandienos laikotarpio, būtent iš šito amžiaus. Tai natūralu, kad tuomet vis ir ieškome tų problematikų, ne? Kaip ir rašant kažkokį tais irgi rašto darbą universitete irgi problema, nuolatos ieškom problemų, kurias galėtume atsakyti. Tai ir su kūryba lygiai taip pat. Mano melodijos tokį klausimą naujausioje tapybos darbų parodoje užduoda menininkė. Ant baltų ir juodų galerijos sienų kūrėja eksponuoja įvairaus formato darbus, iš kurių neretai žvelgia atpažįstami veidai, nors ir drobėje menininkės atkartojami neplanuotai. Šiuose kūriniuose tapytoja domisi, kaip iš tiesų skamba šiandiena, pačios ar ne pačios tai melodijos. Iš esmės galbūt jos net ne mano, galbūt jos primestas yra aplinkos, tie garsai. Melodijos tai kaip metafora, šiuo atveju yra kaip nuomonių metafora, žmonių skirtinumų metafora, kaip minėjau, kokiame pasaulyje gyvenam ir kiek mūsų įvairių dabar yra ir suvokimo apie tai, kas vyksta. Tai irgi kaip mes tame irgi tvarkomės, kaip mes save tame atrandame ir gebame su tuo komunikuoti. Atrasti savo melodiją menininkė kviečia VVJ meno galerijoje iki gegužės 19 dienos. O toliau laidoje socialiniams tinklams metas, studijoje jau yra kolegė Aistė Plaipaitė. Sveika, Aistė. Labas. Mes dabar pristatysime, ne mes pačios, bet apžvelgsime, kad štai yra dar vienas pagalbos įrankis tiems rinkėjams, kurie vis dar nežino, kaipgi ir už ką čia balsuoti, kai tiek daug rinkimų artėja. Taip, jau kalbėjome, kad LRT puslapyje galima rasti tokį klausimyną, atsakius į tuos klausimus, pasitikrinti, kiek tavyje kandidato. Tai štai šiandien pristatė Vilniaus universiteto Tarptautinių santykių ir politikos mokslų institutas savo pagalbos rinkėjams įrankį Mano balsas LT. Tokiu adresu ir galima jį rasti ir jis yra paruoštas prezidento ir Europos parlamento rinkimams. Atlikę neilgą testą rinkėjai pamatys, kuris kandidatas į prezidentus ar kuris rinkiminis sąrašas parlamento rinkimuose artimiausias jiems pagal pažiūras. Čia galima ir nueiti į tą puslapį ir pamatyti, štai, pavyzdžiui, spaudžiat prezidento rinkimai 2004, pradėti testą ir tada klausimai. Klausimai sugrupuoti į tokias grupės: rinka ir valstybė, visuomenė, ekologija, užsienio ir gynybos politika ir taip toliau. Mažvydas Jastramskis
Sadauskis, politologas, prisidėjęs prie šio projekto, jis taip pat kviečia atsakyti į klausimus ir sako, palyginkite savo atsakymus ir savo pažiūrą su kandidatu į prezidentus pažiūromis ir kaip atrodo tas žemėlapis, tas kompasas, tai štai maždaug taip Romas Sadauskas pasidalijo savo rezultatais ir ten pagal įvairias ašis tu gali pasirinkti užsienio ir gynybos politiką, rinką ir valstybę ir tada matyti tose ašyse, kur stovite jūs ir kur stovi kandidatai. Kita tema, čia žiniose irgi pranešėme apie Lietuvos boksininkę, kuri Europos čempionate pelnė bronzą ir atsisakė kovoti dėl aukso, nes tuomet jai būtų tekę varžyti su Rusijos atstove. Taip, po Lietuvos bokso federacijos yra toksai sprendimas, toks moralinis, vertybinis, kad nekovoja Lietuvos sportininkai Europos pasaulio pirmenybėse su Rusijos sportininkais. Ir bokso federacija įrašo savo Facebooko paskyroje, nors jėgos ir dabartinė forma leistų kovoti dėl aukščiausios vertės apdovanojimų. Ana Starovoitova priėmė sprendimą su šalies agresorės boksininkė Rusė pusfinalyje nesiboksuoti. Čia yra pačios sportininkės emocijos po ketvirtfinalio, kuriame ji įveikė Ispanę. Ji labai džiaugiasi, sakė, kad savo medalį skiria tėčiui, kurio jau nebėra. Ir tada labai susigraudino. Paskui sako, oi, aš sportininkė, boksininkė, negaliu verkti, bet tokios gražios jos emocijos. Nu, Gitanas Nausėda, prezidentas, sako, tas atvejis, kai bronza spindi ryškiau už auksą, nes paremtas tas medalis, bronzos medalis vertybinė Lietuvos bokso federacijos, Lietuvos sportininkės pozicija. Monika Navickienė, laikinai einanti švietimo ministrės pareigas, taip pat socialinės apsaugos ir darbo ministrė, sako, didžiuojuosi Ana Starovoitova, didžiuojuosi Lietuva. Rimvydas Valatka, žurnalistas, taip pat rašo, pagarba Lietuvos boksininkiai Anai Starovoitovai atsisakė čempionato pusfinalio boksuoti su Rusijos Reicho atstove. Ant tokių kaip Ana laikosi Lietuva. Ir Raudonojo meškiuko pėdsakais, toksai puslapis rašantis apie Rusijos propagandą, sako, verta pagarbos pozicija. Dar dėl ko džiaugiamasi, kad Jungtinių valstijų ir Senate patvirtinta nauja parama Ukrainai, nors žinoma, dėl to Senato nebuvo ir dvejonių, buvo manoma, kad čia didelės intrigos nėra. Volodymyras Zelenskis, Ukrainos prezidentas, pabrėžia, kad dabar svarbu yra greitis. Sako, kiekvienas lyderis, kuris negaiš laiko, yra gyvybių saugotojas, kiekviena valstybė, kuri greitai veiks, ji užtikrins taisyklėmis pagrįstą pasaulio tvarką. Denisas Šmihalis, Ukrainos premjeras, dėkoja demokratų, respublikonų lyderiams Senate ir dėkoja už ryžtingus sprendimus. Michailo Podoliakas, Zelenskio patarėjas, taip pat sako, kad atstovų rūmų, Senato ir dabar jau prezidento, nes prezidento parašo tereikia, jų bendras kolektyvinis sprendimas pakeis karo ateitį, taip dėsto jis. Ilja Ponomarenko, Ukrainos žurnalistas, sako, na, įdomu, kiek gyvybių mes netekome, kiek Ukraina neteko per tą laiką, kai buvo dvejojama, kai pritrūko politinės valios, kai įklimpo Jungtinių valstijų įstatymų leidėjai į tokias politinės batalijas. Sako, ir nebus tai sidabrinė kulka, šis 61 milijardo dolerių paketas, bet sako, tikrai mums padės sutaupyti, pavyzdžiui, gal metus. Ir per tuos metus gal pasaulis, laisvasis pasaulis ateis į protą ir supras, kad tiesiog reikia duoti Ukrainai viską, kas įmanoma. Tai štai, kaip minėjau, atstovų rūmų sprendimas yra, Senato yra, dabar reikia Jungtinių valstijų prezidento parašo, taip trumpai ir išdėsto Sergejus Umlenas, politologas. Ir aišku, kad gera žinia yra tai, kad pats Joe Bidenas sako, kad tikrai be abejo, kad pasirašys ir kad ginklai Ukraina jau turėtų pradėti į ją keliauti šią savaitę. Taip, ir kad tai neužtruks, kad dienų klausimas. O dar prie kitų temų, šiandien džinsų diena ir čia ne apie madą kalbant, o apie solidarumą su seksualinio smurto aukomis. Nevyriausybinė organizacija Ribologija, kurios viena iš tokių krypčių yra kova su seksualiniu smurtu, jau antrus metus rengia balandžio 24-ąją ir Lietuvoje, nes pasaulyje yra minima ta tarptautinė džinsų diena, tai nori, kad ir Lietuvoje žmonės vilkėtų džinsus ir parodytų palaikymą seksualinio smurto aukoms. Sako, primename, kad rūbai nėra sutikimas, seksualinis smurtas nėra nukentėjusio asmens kaltė, tai yra sąmoningas smurtavusio asmens pasirinkimas, tai kviečia dėvėti
dėvėti džinsus, atsiųsti savo fotografiją, ar įsikelti į socialinius tinklus, ar atsiųsti ribologijos puslapiui. Ir dabar truputį, kodėl tie džinsai. Tai Žmogaus teisų centras primena istoriją. 92-aisiais Italijoje per pirmąją savo vairavimo pamoką buvo vairavimo instruktoriaus išprievartauta 18-metė mergina. Po keliarių metų byla pasiekė aukščiausiai į teismą ir teismas priėmė skandalingą sprendimą. Anot teismo išprievartauta mergina dėvėjo ypač aptemptus džinsus, kuriuos nuimti nuo jos kūno prievartautojas esą vienas nebūtų gebėjęs. Todėl teismas priėjo išvadą, kad seksualinis aktas vyko abipusių sutikimų ir po to teismo nuosprendžio Italijoje ir visame pasaulyje kilo pasipiktinimas ir dideli protestai. Tai istorija yra tokia ir iš čia ir kilo ta tarptautinė džinsų diena, norint pabrėžti, kad visiškai nesvarbu, ką auka vilkėjo, tai ne jos kaltė, kas buvo jos atžvilgiu padaryta. Jūratė Juškaitė, Žmogaus teisų centro direktorė, dalyjasi fotografiją su džinsais, primena, kad jei patyrėte seksualinį smurtą ar jį patyrė artimas žmogus, galima puslapyje Prabilk LT jame ieškoti pagalbos ir kreiptis. Reda Jurelevičiūtė yra viena iš ribologijos įkūrėjų, taip pat dalyjasi fotografiją su džinsais ir sako, šiandien džinsų diena, kai primenam, kad seksualinis smurtas yra nusikaltimas ir siunčiam palaikymą nukentėjusiems asmenims. Morgana Danielė, Seimo narė, taip pat dalyjasi fotografiją su džinsais, norėdama atkreipti dėmesį į šią problemą. Aiste, pabaigoje dar žvelgtelkim į tulpes sniege. Lietuvoje tokia realybė. Taip, Burbiškio dvaras ruošiasi tulpių žydėjimo šventėje, sako, kad turėtų sniegas nutirpti iki tol, gegužės 11-ąją šventė, o kol kas atrodė štai taip savaitės pradžioje, tos pražytusios tulpės sniege atrodo įspūdingai, bet žinome, kad gamtai turbūt ir netokia teigiama buvo šitie orai. Ir žmonių daugumos nuotaikai turbūt irgi netokį teigiamą poveikį turi, tokia užsitęsusi žiema. Aš dėkoju tau, Aiste, dėkoju ir jums, kad buvote su mumis. Visai netrukus Marijos ir naujausios žinios, o kita Labadiena Lietuva laida jau rytoj nuo 14 val. Iki. Iki.